vas užaugino bulves, kad iš bado nemirtų tauta. Lietuvos kaimas, jis niekada nepalaikė tos landsberginės vagnorinės politikos. Niekada nepalaikė. Bet jis ir LDDP politikos nepalaikė. Jis jokios nepalaikė, atrodo. Iš tikrųjų, kadangi LDDP praktiškai, žinoma, pavyzdžiui, statyminė bazė buvo kuriama geresnė, žinoma, bet LDDP, aš nežinau, kas su jais buvo, jie labai bijojo Vagnoriaus ir Landsbergio. Praktiškai, kur Landsbergis ir Vagnorius pasakydavo ne, iš tikrųjų LDDP visa prišykdavo kelnes ir įsislapstydavo. Dabar yra tautoje pagrindinė dalį sudaro avinai, kurie laukia iš valdžios malonių, o nesiima griežtai kontroliuoti valdžios veiksmus. Tai su avinais, avinai tik tai išauginami tam tikrų kondicijų, po to vežami į skerdyklą. Kadangi jūs be tabu gal pasakysit, juk mūsų prezidentas yra amerikietis. Ir jį, kaip ten bebūtų, jį labiau traukia Amerika negu Lietuva, vat štai makalinė atsidūrusi. Ir jam yra malonu, kad štai ateis vienas amerikonas. Jam ne taip svarbu, jam nėra taip svarbu, kad šitą Lietuvos naftos ūkį efektyviai, naudingai Lietuvai parduoti, o jam malonu, kad būtų amerikonas. Kai bus nauji prezidento rinkimai, eisiu į prezidento rinkimus, jeigu laimėsiu, padarysiu pirmą, kas bus, užtenka tų mum trijų valdžių, tai yra Seimo pirmininkas, premjeras ir prezidentas. Prezidentas mūsų tik praktiškai tinka, va, tas funkcijas, kuriam duotas, skaityti paskaitą apie nuostabius Lietuvos pasiekimus, didinant savižudžių skaičių. Todėl mano bus taip, prezidentas turi vykdyti premjero pareigas, jokio ten nereikia, tai yra bus prezidentas premjeras, jis atsako už ūkio vystymas ir politinės strategijos formavosi. Tas formalias funkcijos, ten žinot, kad eina diplomatas, koks pabučiuoti ranką tenai. Duosit bučiuoti? Ne. Čia Seimo pirmininkas. Visą tą tokią pasiputimą be jokio turinio atiduosiu Seimo pirmininkui. O Žalytė labai teisi buvo. Tampi Seimo nariu, tengi dabar ypač kada priimė tą lygių ten teisę, ar kaip moterį, nu negali moterį žiūrėti, reiškia, dabar jau. Negali? Negali, tos įstatymas yra priimtas. Tai įsivaizduot, nu ką daryt? Taigi visas, taip sako, kudumas pra žmogą atsiranda, kada tu darai moterį gali žiūrėti, jaudinės, reiškia, ten energėlėje prakaituoji. A jeigu tau uždrausta šitą, o jiegi turi rodyti pavyzdį. Mano požiūrė, tai Dievas čia yra žemė viskas, nieko daugiau nėra, čia ir dvelnės, ir pragaras, ir rojus, ir kaip tas, kai stikla dar. Po mirties kaip tokios jūsų nebus. Jūs gal tapsite ošką, žiogų. O, Želytė. Arba, sakysim, nu, kad ir lapu kokiu nors, vat, kurį mindys, jūs į žemės niekur neiškeliausite. Jeigu jūs neteisybė parodys tai, ką aš čia sakiau, taip. Pasižiūrėkit, matot vat šitą lygią storą ąžuolo šaką pasodinta dar, kai tik Lietuva tapo nepriklausoma valstybė. Vat ant šitos šakos be tabu bus pakarta.